Sveiki visi, gerbiami žiūrovai, klausytojai ir visi kiti, kas mus girdi. Su jum vėl kavinė fantastiška, kaip ir kiekvieną mėnesį. Na ir šiandien mes turim labai įdomią temą, kuri jau turbūt gerus pusę metų, jeigu nedaugiau, neišlipa iš visokiausių naujienų ir kitokių ekranų. Kalbėsim apie dirbtinį intelektą. Ir kalbėti apie jį mums padės Jonas Lekevičius. Tai dirbtinio intelekto virtuozas, siaurose ratuose labai plačiai žinomas žmogus, seniai besidomintis technologijom, visaip kaip jas krapštantis, gana klausomos tinklalaidės Du bitai vedėjas ir šiek tiek fantastas. Labas, Jonai. Labas. Taip, ir pirmas klausimas, kurį tau norėčiau užduoti, yra toks labai kvailai paprastas. Kokia yra pagrindinė priežastis, kodėl jau čia kiek mėnesių, beveik metus visi kalba apie dirbtinį intelektą, visi jį kiša visur, kur įmanoma ir neįmanoma, atrodo, be jo tiesiog gyvent patapo. Kas tokio atsitiko čia? Aš manau, tą visą būtų galima suspausti į vieną labai paprastą dalyką, tai jog mums pavyko prieš kokius 10 metų padaryti, jog dirbtinio intelekto modeliai yra tiesiog gigantiški kiekiai matricų daugybos ir taip jau pasisekė, jog labai gerai matricas daugino grafikos kortos. Fast forward 10 metų į priekį ir štai esame, kur esame. Aha, tai sakai, kad čia yra toks tiesiog vaizdo kortų dalykas, jos patobulėjo. Čia abi pusės, mes turėjome grafikos kortas kaip procesorius, kurie labai gerai dėl kitų priežasčių buvo jau optimizuoti matricų daugybai, ir kartu atsirado modeliai, kurie tą labai sėkmingai išnaudoja ir šiais laikais, kai pasižiūri, vėlgi viskas paremta pagrindė šitų labai efektyvių didžiulių matricų daugybą ir aišku, žmonės išrado labai daug dalykų toliau, jog kaip pagilinti viso to kuriamo intelekto kokybę, visos technikos susijusios su tuo. Bet aš manau, toks atrakinantis tą dalykas buvo būtent tokia grafikos kortų revoliucija prieš kokius 10-12 metų. Aha, o kodėl tada ne prieš 10-12 metų? Atsiprašau, jeigu vėl kvailas klausimas, kodėl dabar būtent metų bėgyje? Kodėl dabar? Tai visa tai iš esmės yra tiesiog pasiekmė viso to pokyčio. Mes tiesiog pradėjome kurti žymiai didesnius procesorius, kartu atradome žymiai geresnės technikas. Žiūrint atgal kelis metus, gal kokius 4 metus, 5 metus, buvo sukurta technika pavadinimu transformeriai, kurie buvo labai efektyvūs, efektyvesni negu prieš tai buvusios technikos, pavyzdžiui, generuoti tekstui. Ir, tai buvo ta technika, kuri atrakino kalbos modelius. Kitos technikos, pavyzdžiui, difuzijos modeliai, buvo tai, kas atrakino paveiksliukų generavimą paskutiniu metu. Bet vėlgi tai yra toks dalykas, kuris kilo iš to, jog mes vis daugiau investavome pastangų, ką būtų galima gero padaryti su šitais didžiuliais modeliais, didžiuliu kiekiu informacijos, kaip tą efektyviai sudėti ir po to efektyviai išskaičiuoti. Kalbos modeliai. Čia vienas iš tokių kertinių dalykų, apie kurios galėtume šnekėtis labai labai ilgai. Gal galėtum paprastam žmogui paaiškinti, kas tai yra ir kaip tai veikia ir su kuo tai valgom? Jo, kalbos modeliai, gerąją pavadinimą turi, dideli kalbos modeliai, nes, juos tikrai apibūdina tai, jog jie yra dideli. Jie dažniausiai turi tuos milijardus, kai kuriais atvejais dabar jau 100 milijardų parametrų, kurie plius minus yra, kuo daugiau turi tuos sudėtingesnės konceptus gali laikyti galvoje, taip sakant, to intelekto. Ir manau, vienas iš tokių didžiausių pasiekimų, būtent su šitai transformerių technika, buvo tai, jog išrastas labai efektyvus būdas, kaip treniruoti labai greitai, ant praktiškai neriboto kiekio informacijos, paraleliai ir taip toliau. Ir turint tai, žmonės tiesiog išėjo ieškoti tos didžiausios kiekio informacijos, rado visą internetą, pilną Twitterio, Reddito, knygų. Knygos tam skirtai yra
0,1% visos informacijos, nes mes internete esame prirašę žymiai daugiau negu tiesiog knygose yra. Na ir tiesiog tai buvo puikia technika, kaip užkrauti visą žmonių parašytą turinį į vieną modelį. Ir kai tą padarei, natūraliai tu pretty much užkrovai visą interneto žinojimą į tą kalbos modelį ir gali tuomet jį išnaudoti tokiu principu, kur, na, tiesiog duodi jam dalį teksto ir sakai, pabaig tekstą toliau. Jie visi veikia tokiu principu, kur tu duodi tam tikrą dalį. Klausimas, taip sakant, yra teksto pradžia ir atsakymas būna, koks yra plius minus sekantis skiemuo. Bet vėlgi tinkamai išlaužus šitą techniką, tu gali išgauti žymiai daugiau negu tiesiog teksto papildymą. Tu gali pripratinti modelį, jog pavyzdžiai baigėsi klausimais ir pripratinti jo, kokie yra geri atsakymai į tos klausimus. Ir tokiu būdu, būtent šitą techniką, pripratinimas prie klausimų ir atrakino tai, kas yra ChatGPT. Nes tie, kas esat bandę anksčiau, pavyzdžiui, GPT-3, tai buvo grinai tiesiog teksto užbaigimo modelis, kur tavo darbas buvo labai teisingai suformuoti teksto pradžią ir leisti modeliui užbaigti tuos sakinius, ir tai buvo visai toks didelis iššūkis. O ChatGPT buvo toks gražus patreniravimas toliau į priekį, jog tau nebereikia daug žinoti apie tai, kokia yra teisinga teksto pradžia. Gali tiesiog užduoti klausimą ir modelis supras, jog, čia mano darbas dabar yra teisingai atsakyti klausimą. Toks iš karto tada klausimas, ar galima bent kažkokį tai būdu pritempt, kad tie modeliai masto kaip žmonės, nes čia toks gana populiari klišė, kad didieji kalbos modeliai pagaliau pradėjo mąstyti, mes sukūrėm kaip ir mąstančias daugiau ar mažiau programas. Kiek tame yra tiesos? Aš sakyčiau, paprasčiausia būtų tą perfrazuoti į modeliai ne mąsto kaip žmonės, o modeliai rašo kaip žmonės. Ir tiek, kiek rašymas yra mąstymas, jie tą daro labai gerai. Vėlgi, galima tą šiek tiek tuos apibrėžimo rėmus plėstis ir sakyti, rašymas irgi yra pakankamai abstrakti technika, tu gali rašyti duomenų lenteles, tu gali rašyti šiaip apibendrinimus kažkokius ar duomenų analizės. Rašymas yra pakankamai platus dalykas. Bet didžiąją dalimi, vėlgi, tai yra ypač tie kalbos modeliai, jie yra rašymo modeliai, teksto formavimo modeliai, tiek mes kaip žmonės sugebam mąstyti per rašymą, manau, tiek tas galioja taip pat ir šitiem kalbos modeliam. O ar jie elgiasi kaip žmonės? Taip, kiekvienam išbandžius tai yra akivaizdu, jog jie tikrai elgiasi kaip žmonės, vien todėl, jog visa treniravimo informacija buvo žmonių tekstas. Todėl taip ir kalba. Yra tikriausiai dauguma klausytojų žino tokį dalyką kaip Turingo testą, tai yra gana senai toks sugalvotas būdas, kaip atskirti dirbtinį intelektą, tą grynąją prasme nuo šiaip kažkokios programos, kuri tiesiog atkartoja dalykus. Tai yra duoti žmogui, kuris nieko apie tai nežino, pabendrauti ir bandyti paklausti jo, su kuo jis bendravo, ar su žmogum, ar su programa. Ir jeigu ta programa sėkmingai įrodys tam žmogui, kad jie yra tikras žmogus, tai vadinasi, praėjo Turingo testą ir mes turim dirbtinį intelektą jau sukūrę, tai yra turim programas, kurios iš principo yra kaip žmonės. Jonai, ką tu manai apie tą Turingo testą visam šitam fone, nes jisai atrodo labai pats neišvaikė vaiko testo ir labai staiga paseno kaip metodas. Manau, kad taip, Turingo testo visas periodas jau baigėsi, jis yra pilnai nugalėtas ir man pačiam net nekyla jokių čia diskusinių klausimų. Jį galima būtų praplėsti ir sakyti, dabar jau, sakykime, teksto čiatas yra pralaimėtas, niekaip jau nebeįtikinsi, jog kažkuriam gale yra žmogus ar dirbtinis intelektas, bet turbūt tą patikslinčiau, jog tai nėra jog dirbtinis intelektas privalo įtikinti, jog yra žmogus. Labiau svarbu, jog žmogus negalėtų atskirti, ar kalba su kitu žmogumi ar dirbtiniu intelektu. Kitaip tariant, jeigu vienintelis būdas yra tiesiog spėti 50-50%, nes tu nežinai nieko, tai vadinasi testas pereitas. 50% tikslumo užtenka. Ir šita tikrai visiškai jau yra laimėta.
galima tą plėsti ir sakyti, na, bet šitie kalbos modeliai dar nešoka tango kaip žmogus ir todėl šitą tango Turingo testo variacija dar nepraeita. Galima šitą kažkokį įvartį perkelinėti vis toliau ir sakyti, na, čia dar ne visiškai žmogus. Ir tikrai tam tikrose užduotyse, aš manau, jeigu vėlgi praplėsi tą Turingo testą ir sakyti, okei, dabar parašyk pilną naują romaną. Aš manau, jog turbūt atskirtume, nes vėlgi tas minties vientisumas, jis yra chato kontekste, trumpų pokalbių, kurie galbūt galima įsivaizduoti 10 minučių ilgio, bet jeigu pradedi ir sakyti, parašyk fanfiction, nežinau, Winds of Winter parašyk, aš manau, žmogus vis tiek geriau susimuliuotų tą pilną vientisą knygą geriau negu dirbtinis intelektas, kuris ilgainiui pamestų mintį, nes jo atmintis dar nėra tokia didelė kaip žmogaus atmintis. Tad galima vėlgi plėsti to ribas ir sakyti, na, trumpi čiatai jau yra pralaimėti, bet yra tam tikros kategorijos, kur dar nepralaimėta. Ir tai, manau, tiesiog laiko klausimas. Ir yra dar viena tokia gana įdomi savoka, jeigu jau plaukiant po truputį prie fantastikos, tai bendrasis dirbtinis intelektas, General Artificial Intelligence, prie kurio daug žmonių sako, kad mes šiek tiek judam traukinio lekiančio link prarajos greičiu ir nelabai žinom, ką toliau su to daryti. Jonai, galėtum kaip profesionalas paaiškinti šitą konceptą ir pasakyti, kodėl tiek daug yra žmonių, kuriems šiek tiek plaukai šiaušiasi ant galvos apie tai pagalvojus? Jo, na, tai tas dirbtinis bendrasis intelektas, šiaip bendrai tas žodis dirbtinis intelektas, man labiausiai patinkantis dirbtinio intelekto apibrėžimas yra, jog dirbtinis intelektas yra viskas, kas dar nėra sukurta. Nes vos mes kažką sukuriam, čia yra tiesiog didelis kalbos modelis, čia yra tiesiog mašininis mokymas, čia yra tiesiog difuzijos modelis, o dirbtinis intelektas yra kažkas toliau. Laimė šitas trendas panašu, jog dabar jau baigėsi, visi labai mielai su marketingu sako, jog šiaip tai jo, dabar viską, ką darom, yra dirbtinis intelektas, bet gali būti, jog tas dirbtinis bendrinis intelektas bus sekantis, tas nuolat nukeliamas dalykas, kur, na, čia dar ne viskas. Sukursime multimodalinius modelius. Multimodaliniai modeliai yra modeliai, kurie jungia daugiau nei vieną mediją. Tai pavyzdžiui, tas pats modelis gali priimti vaizdinę, garsinę, tekstinę informaciją ir galbūt net generuoti keletą skirtingų išvesčių, jog galėtum parodyti paveiksliuką kaip klausimą, bet pasakyti, padaryk garso įrašą, kurios nežinau, atitinka šitą paveiksliuką, toks multimodališkumas, kuris akivaizdžiai veda link šito generališkumo, bendriškumo, buvimo labiau bendrinių dirbtinių intelektų. Ir nes mes kaip žmonės galėtume atlikti viską labai daug skirtingų medijų. Ir jeigu šitie modeliai bus išvystyti, Meta šiuo metu labai sėkmingai stumėsi į priekį multimodališkume, tada, manau, tas klausimas, tai kur yra jau tas bendrinis dirbtinis intelektas, kur jau viskas baigta, taip sakant, gali pasistumti priekį. Ir tada sakysim, na taip, jisai šoka, dainuoja, rašo dainas ir nežinau, filmus kuria, bet vėlgi dar netaiso man kriauklės. Ir todėl, kadangi jis dar nėra santechnikas puikus, dar ne bendrinis dirbtinis intelektas. Bet čia, manau, labai nesunku pajausti, jog mes tiesiog stumėme tos vartus vis tolyn ir tolyn, nenorėdami pripažinti, jog, kaip ir jau baigėm. Viena iš tokių kartelių, kurios dažnai yra iškeliamos, pamatuoti, ar tai jau yra bendrinis dirbtinis intelektas ar ne, yra, ar jisai sugeba pats save geriau tobulinti negu žmonės. Ką tu manai apie šitą tokį matmenį? Ar galime jau pasakyti, kad kai sukursim tokį kalbos modelį, kuris sukurs dar protingesnį už save kalbos modelį, tai jau turėsim AGI? Jo, čia yra ta teorija, vadinama dar apskritai intelligence explosion, ta mintis, jog tau nereikia sukurti dirbtinį intelektą, kuris yra geresnis už žmogų visur, tau užtenka sukurti dirbtinį intelektą, kuris yra geresnis už žmogų, kurti dirbtinius intelektus ir tada jau visko yra pabaiga, nes jis pats tada save galės tobulinti visais kitais likusiais aspektais. Manau, kas šiek tiek šiuo metu stabdo šitą teoriją, yra tai, jog dirbtinis intelektas pakankamai gerai programuoja. Aš kiekvieną dieną naudoju GitHub Copilot, man padėti rašyti kodą. Žiauriai gerai tą daro, man labai labai patinka. Praktiškai pakeitė Stack Overflow. Tiems, kas žino, programuoja, žino, jog šiaip su Stack Overflow tai buvo toks pagrindinis dalykas, nežinai kaip
kažkokia funkcija veikia, kaip kažką padaryti kažkokioje kalboje, tai eini pagūglini ir randi kažkieno atsakymą ir nusikopijuoji. Copilotas man labai smarkiai pakeitė, labai daug googlinimo ir šito detalumo ieškojimo Stack Overflow, nes tiesiog tiesiai pačio kodo rašymo metu jisai pasiūlo tai, ką aš galbūt būčiau ėjęs ieškoti. Bet grįžtant prie to, tai ar bus šitą Atsitiktinė Intelligence Explosion, ne kodo rašymas iš esmės apibrėžia visą dirbtinio intelekto vystymą, bet pagrinde duomenys, duomenų apdirbimai ir šitie eksperimentavimai su dirbtinio intelekto struktūromis, visokiausiais encoderiais, dekoderiais, atminties unitais ir panašiais dalykais. Ir šioj vietoje kaip ir nėra nei labai daug duomenų, nei būtų kažkokia greita iteracija. Negali taip labai greitai išbandyti, kaip efektyviai veikia modelis, jeigu aš įvedu daugiau dėmesio galvučių, taip sakant, arba mažiau dėmesio galvučių. Daug skirtingų variacijų yra, kurioms visoms reikia labai daug laiko, labai daug eksperimentavimo, pakankamai daug ekspertizės ir nuojautos, kaip tai dalykai veiks. Ir kadangi tai nėra tiesiog didelis kiekis programavimo, ką tikrai dirbtinis intelektas galėtų gerai daryti, manau, kol kas šita dar teorija nėra taip išsivyščiusi. Čia norėčiau šiek tiek primint žiūrovom, kad galite rašyti komentaruose po šitą video klausimus. Jonas mielai juos atsakys, padiskutuosim, aptarsim. Na ir sekantis įdomus dalykas, apie kurį norėčiau, kad pakomentuotum, yra, kasgi po velnių eina toliau. Dabar mes jau turim tos modelius, kurie po truputį pradeda išstuminėti žmonės. Neseniai lyg ir girdėjau, kad pirmus programuotojus Amerikoje įmonės pradėjo atleidinėti būtent rašydamos, kad kaip atleidimo priežastį, kad pakeitė juos dirbtinis intelektas. Taip. Na ir tas toks judėjimas link prarajos atrodo nebūtina net ir bendrinį dirbtinį intelektą sukurti, jau prasideda tam tikros problemos. Tai ką tavo nuomonė galėtų atneštas intelektas artimiausiais, nežinau, metais, mėnesiais, dešimtmečiais, kur link mes judam? Jo, šita tokia revoliucija yra įdomi tuo, kad jinai kitaip, nežinau, ankstesnės automatizavimo ar industrinės revoliucijos, jos žymiai labiau liečia tuos white collar ofiso gyventojus, žmonės, kurie dirba su informacija. Ir būtent juos darosi lengviausiai pakeisti. Jeigu tavo darbas yra iš esmės apdoroti informaciją, galbūt priimti tekstinę informaciją ir perduoti atgal tekstinę informaciją, tai būtent šiuos darbus, manau, bus lengviausia pakeisti. Ir kompanijos tikrai pradeda galvoti, kaip čia subtiliau, švelniau paoptimizuoti save, jog, nes nieks nenori būti visuomenės priešais turbūt ir sakyti, jog ne, mums tai okei, jog mūsų visa įmonė yra vienas didelis algoritmas, bet panašu, jog neišvengiamai efektyvumas stumia į tą vietą. Ir tada klausimas bus, kas toliau? Tikrai yra ir protinių darbų, ypač kurios reikalauja žymiai ilgesnio konteksto, daugiau atminties, kurių dar neįmanoma perimti. Nors, kaip pažiūri, kur yra pagrindinės pastangos, dabar visų dirbtinių intelektų, kurie yra būtent didinti tą vadinamą konteksto langą. Tai yra, kiek daug atminties gali turėti dirbtinis intelektas, tam jau galėtų perimti vis sudėtingesnės užduotis, kuriams reikia vis daugiau ir daugiau atmintyje laikyti dalykų. Nežinau, labai sunku nuspėti iš tiesų, kaip visuomenė keisis dėl to, nes čia tikrai yra ne vien tik technologinė dinamika. Galbūt dar labiau sugrįž unions, kaip yra profsąjungos, ar ne? Visas šitas streikas Amerikos rašytojų, Hollywoodo rašytojų streikas, yra iš dalies susijęs būtent su tuo. Jie ne tik tuo yra nepatenkinti rašytojų profsąjunga, bet tai yra labai nemaža dalis to, jog jie supranta, jog mūsų darbas iš esmės yra rašyti tekstą ir jeigu turėsim dirbtinį intelektą, kuris gali priimti, būti treniruotas ant visų scenarių prieš tai, priimti visą istorijos kontekstą prieš tai, rašyti naujus scenarius, tai darbo saugumas tikrai sumažėja. Iš kitos pusės, šiuo metu jie panašu vis dar turi pakankamai tokią derybinę poziciją, dar gali išreikšti savo norus. Manau, bus įdomiau, kada kursis naujos kompanijos, ne
ne esamose bus galvojama, kaip keis darbuotojus, bet ką dirbtinis intelektas, būdamas toks neribotas kiekis bazinio intelekto kažkokio, gebėjimo paprastai, mąstyti apie paprastus dalykus, kokius naujas kompanijas tai sukurs. Nes tom naujom kompanijom tai nebebus mąstymas, ką atleisti. Tai bus galvojimas apie, kaip išnaudoti šitą resursą, kuris yra intelektas dėžutėje. Ir tą dėžutę, jeigu reikia, aš galiu nukopijuoti 100 000 kartų. Manau, čia bus žymiai tokia įdomesnė, greitesnė revoliucija negu žmonių atleidinėjimas, nes šitas skausmingesnis procesas. Ir darbų netekimas yra tik vienas iš dalykų, kurie skatina paniką daugeliu žmonių besidominčių dirbtiniu intelektu, nes yra iš tiesų visa plokštė. Gal norėtum, Jonai, kelis dar paminėti, kurie tau asmeniškai atrodo gana aktualūs ir kažkokį tai baisybės, kurios gali iš to visko ateiti. Baisybės. Na tai vėlgi tas darbų praradimas ir kas bus labiausiai pakeičiama, tai viskas susiję būtent su kiek tai yra paprasta informacija susijusi su duomenų apdirbimu. Tai manau, jog žmonės, kurie yra, nežinau, pagalbos, suporto žmonės, tai tikrai labai greitai juos visus nori optimizuoti ir pakeisti, bet taip pat ir turbūt paprasčiausia kažkokia duomenų analizė, nežinau, korespondentai kažkokie, kurie, turime ne žurnalistai, bet, nežinau, atsakinėtų į įvairių dalykų klausimus. Šitas turėtų pasikeisti, taip pat visai įdomu vėliau, kaip tai mažina poreikį tam tikrų, aš turiu, pavyzdžiui, paveiksliukų generavimus. Jis labai smarkiai yra sumažinęs poreikį šiuo metu stok nuotraukų. Ir, stok fotografai niekada neturėjo labai tokio didelio darbo saugumo, bet panašu, šiuo metu tai yra dar labiau iškritę, nes visi tiesiog pasidaro naują nuotrauką, kuri neturi jokių šiuo metu oficialiai pagrindžiamų autorinių teisų problemų. Aišku, žmonės labai smarkiai diskutuoja, kokios ten autorinės teisės turėtų galioti generuojamam dirbtiniam intelektui, bet pagal esamus įstatymus žmonės taip ignoruoja, nes jeigu Midjourney sako, jog tu gali naudoti jūsų generuotus paveiksliukus be jokių autorinių teisų nurodymo, tai žmonės tą mielai ir daro ir neina į tas stok nuotraukas. Čia norėčiau pasakyti, stok, tai taip vadinamos asociatyvios nuotraukos, jeigu jūs kad nors skaitė Delfio straipsnį apie, nežinau, kur nors nukrito lėktuvas ir yra tiesiog atsitiktinio lėktuvo nesusijusio nuotrauka, tai nebuvo paimta iš svetainės, kuri būtent prekiauja tokiam nuotraukom. Taip. Taip, atsiprašau, aš pertraukimą tesk. Ne, čia labai teisingai pasakė. Nežinau, ką dar labai čia pridėti. Vėlgi, aš manau, čia kiekvienas turbūt gali pagalvoti, jeigu tai yra darbas pagrindė susijęs su kažkokiu duomenų, ypač teksto rašymu, bet ir bendrai duomenų apdirbimu, tai gali galvoti apie labai daug ofiso darbų, projektų vadovai. Ką jie pagrindė daro? Jie žiūri informaciją iš produkto naudojimo, jie galbūt rašo naujas idėjas, ką būtų galima produktui sukurti, jie taip pat bendrauja su kitais žmonėm, ten Slack'e, e-mailais ir kitais dalykais. Pagrindė tai yra žmogus kaip teksto įvestis, teksto išvestis. Jeigu tu esi žmogus kaip teksto įvestis, teksto išvestis, nieko gero nesitikėti. O tada, jeigu kalbėt be darbų praradimo, tarkim, šiek tiek užkabinai tą paveiksliukų generavimą ir kai kiekvieną kartą kas nors netyčia sėkmingai ir nesėkmingai sugeneruoja kokį nors paveiksliuką, ar tai su popiežium, ar su Trumpu, ar su kokia kita įžymybė, iškart visas internetas, visas Twitteris pradeda zvimbėti, kaip čia lengva bus žmonės apgauti ir prakišti netikrą nuotrauką kaip tikrą. Ką manai apie tą tokią dezinformacijos skleidimo problemą su dirbtiniu intelektu? Čia irgi, man rodos, vienas iš tokių jau pralaimėtų mūšių ir dabar reikia galvoti, kaip struktūrizuoti naują pasaulį su naujom taisyklėm. Ir manau, jau dabar yra sveika galvoti, jog beveik visi vaizdai, visos nuotraukos, kurias matai, yra pirmiausia netikros ir po to galbūt tampa tikros, taip sakant. Ypač kas yra susijęs su faktų tikrinimu. Ir kai kuriais atvejais vėlgi galima įsivaizduoti tuos scenarius, kur tikrai nori žinoti, jog tai yra turėmiesi vaizdu kaip faktų tikrinimu, gali įsivaizduoti, nežinau, Ukrainos karą arba
tam tikras scenas iš protestų ir taip toliau. Tai yra vietos, kur tu nori matyti vaizdinę informaciją kaip kažkokio fakto įrodymą, o ne tiesiog asociatyvinę nuotrauką. Ir šito vietoj, manau, jau iš karto labai sveika turėti tą kažkokį skeptiškumą visų vaizdų atžvilgių. Nes jau dabar tikrai yra nesunku sukurti vaizdų, kur apgautų visus. Ir, dabar tada visų klausimas yra, tai jeigu mes šitą bazinį sluoksnį esame pralaimėję, ką galime uždėti ant viršaus šito bazinio sluoksnio, jog dar nebūtume visiškai praradę gebėjimo dalintis vaizdais. Ir čia žmonės eksperimentuoja vis tiek su daug įvairių technikų. Mes jau dabar žinom, jog šiuo metu, šią dieną, vaizdo modeliai dar negeneruoja ten 40 megapikselių nuotraukų. Vadinasi, jeigu tu gali iš tiesų gauti kokybišką, o labai aukštos rezoliucijos vaizdą, tuo gali pasitikėti, kol kas. Bet manau, turbūt didesnė ateitis bus per galbūt labiau patikimus sensorius, tai yra galbūt kameros, kurios autentifikuoja, pasirašo nuotraukas pačio sukūrimo metu. Man regis, Sony jau eksperimentavo su tokiam nuotraukom. Ir taip pat bendrai visą informacijos perdavimo grandinę. Tai yra, jeigu koks nors 15 minučių padarydami straipsnį taip pat pasirašo po juo kažkokiu kriptografiniu parašu ar panašiais dalykais, tai būtų dar vienas toks signalas, jog, tai yra galbūt tikra informacija, nes jeigu tu pasitik 15 minučių, tai galbūt tu pasitikėsi jų kriptografiniu parašu. Bet aš manau, jog reikėtų galvoti apie tokius sprendimus, o ne jog kažkokiu būdu mes sugebėsime suvaldyti tos informacijos sklaidą. Nes taip, šiuo metu galbūt mes dar galim sugeneruoti 2 megapikselių, 4 megapikselių nuotraukas, bet čia tikrai laiko klausimas, kada difuzijos modeliai galės pereiti į labai aukštos rezoliucijos generavimą. Be dezinformacijos, be darbų praradimo yra dar viena tokia didžiausia baimė eiliniam žmogui, kuri iškart iškyla pasižiūrėjus į praktiškai bet kurį straipsnį, kokiam nors Delfyje apie dirbtinį intelektą, kur žurnalistai dažnai nepagalvoja, kągi dar galima būtų pridėti kaip iliustraciją ir uždeda ten iš kokio nors Terminatoriaus ar panašaus linksmo filmuko tiesiog nuotrauką. Ir iškart žmonėm pirma asociacija kyla, tai kągi dirbtinis intelektas mūsų visus suvalgys, šitoj pradės maištaut, pasidarys protingesnis už mus ir nuspręs, kad mes mėsos maišai jam visiškai nesam reikalingi. Kokia tavo nuomonė, kiek yra pagrįstos šitos tokios apokaliptinės baimės? Čia yra didžiausia Pandoros dėžė visą šitą temą. Vieną apie ją turbūt galima valandą šnekėtis. Taip, iš aukšto, jeigu taip apibendrinant bendrai, ką aš galvoju apie šitą dalyką, tai aš pakankamai atsargiai galvoju apie tą ateitį, tai yra nėra, aš esu visiškai optimistas, kur čia viskas bus gerai, jokių problemų nebus. Terminatoriaus scenarijus su robotais žudikais, manau, yra tikrai labai neįtikėtinas, nes jam turėtų įvykti 2 esminiai, mano nuomonė, labai tokie, unlikely, netikėtini scenarijai. Pirmiausia, jog dirbtinis intelektas išsiugdys kažkokią stiprią neapykantą, actually norą žudyti žmonės, o ne todėl, jog netyčia tai išėjo. Ir kitas dalykas, manau, dar labiau netikėtas yra, jog dirbtinio intelektui pavyktų greitai, sėkmingai perimti fizinę infrastruktūrą, turime menį, pavyzdžiui, robotų, ginklų gamybą ir taip toliau, arba perimti esamą infrastruktūrą. Manau, abu šie dalykai yra pakankamai mažai tikėtini, bet yra tam tikri scenarijai, kurie, manau, yra šiek tiek labiau tikėtini. Vienas yra, vėlgi, ne kažkokios neapykantos išsukdymas, o netyčinis, tam tikras ciklas išsisuko truputuką ne taip, kaip mes norėjome, ir netyčia žmonės buvo pamatyti kaip tiesiog objektai, o ne kažkokios vertybės savaime. Čia tas garsiausias pavyzdys yra dirbtinis intelektas kaip sąvaržėlių gamintojas, jam tiesiog kažkas davė užduotį, tiesiog optimizuok sąvaržėlių gamybą ir proceso eigoje pamatė, jog žmogaus kraujyje yra geležies, galima biškį pasiimti iš tenai ir padaryti sąvaržėlių. Tai yra toks netyčinis, ne jog žmonės savaime yra blogi, bet procesas, kuris per daug save optimizavo ne tam tikslui.
Vėlgi, aš nemanau, kad čia yra labai tikėtinas scenarijus, bet struktūriškai, manau, jis yra šiek tiek labiau suvokiamas ir labiau tikėtinas negu tiesiog, kad robotai žudikai pakils ir norės mus žudyti. Galima tiesiog galvoti realistiškiau, kokie bus tie kažkokie procesai, ciklai, kurie išsisuks nevaldomai ir tiesiog atsargiai elgtis su jais. Kaip, pavyzdžiui, užtikrinti, jog dirbtinio intelekto modeliai negalėtų suktis amžinai, apskritai jų kažkokie pajėgumai būtų tam tikrą prasme suvaržyti kažkokios fizinės infrastruktūros kiekiais, kurios mes galėtume suvokti ir suvaldyti. Kuo toliau eisime, tuo tai bus sunkiau turėti tuos sėkmingus limitus uždėtus ant dirbtinio intelekto, bet jeigu mes taip sąmoningai žiūrėsime, kaip išvengti pavojingų ciklų kažkokių, kurie galėtų išsukti iki nevaldomo masto, tai būtų visai gerai. Jo. Pridedant prie to sąvaržėlių gamybos modelio, iškart ateina į galvą daugybė linksmiausių pavyzdžių, kurių galima surasti internete iš dirbtinio intelekto gamybos, kaip pavyzdžiui, jam yra duodama užduotis nuvykti iš taško A į tašką B, aišku, simuliacijoje, ir ką dirbtinis intelektas padaro, tai sudeda savo atomus vieną ant kito, tiesiog pastatydamas bokštą, kuris nugriuvo ir pasiekia tašką B. Tai reikia turėti omeny, kad dirbtinis intelektas nemasto kaip žmogus ir kaip mes kalbėjom, jis nemasto. Jis tiesiog suranda labiausiai optimizuotą ir greičiausią sprendimą tam tikrai problemai. Kitas pavyzdys, pavyzdžiui, yra kariuomenėse. Amerikos oro pajėgos labai daug eksperimentuoja, bandydamos pagaminti dirbtinio intelekto pilotus, kurie yra daug efektyvesni ir daug geriau, sakykime, kaunasi ore už žmonės pilotus kol kas. Bet ką jie daugiausiai daro, tai eksploatuoja įvairiausias simulacijos skylės ir iš principo nesikauna ir nekariauja švariai. Tai yra patupdyti į tikrą lėktuvą, jie greičiausiai tiesiog nukristų, nes funkcionuoja vien išnaudodamas kažkokias programinės skylės, programinės problemas, nes tai yra optimaliausias būdas pasiekti tą rezultatą, kurio yra prašoma. Gal esi, Jonai, šiaip girdėjęs kokį nors panašių linksmų pavyzdžių, gal pačiam yra dirbant kažkiek tai su programavimu tekę susidurti su tokiais kurioziškais įvykiais? Jo, čia bendrai yra labai daug tokių kūrėjų, kurie ypač kažkokias fizinės simulacijas. Užduotis yra, kaip kuo labiau varžyti kažkokią sukčiavimo, nes jeigu tik tai tame variklėlyje, kuris duodamas dirbtinio intelektui, egzistuos kažkokios spragos, jisai tikrai sugalvos būdą, kaip tą apeiti, kur vėlgi Maros, gal net tie patys OpenAI prieš kažkiek metų Maros mokė modelius žaisti slėpynių ir ten buvo labai daug efektyvių slėpynių technikų, kur Maros vienas modelis sugalvojo, kad jis tiesiog visą laiką vaikščios už ieškotojo ir tobulai pasislėpė. Kitas Maros modelis sugebėjo rasti būdą, kaip klipinti už geometrijos ribų, vėlgi, kas žaidė kompiuterinius žaidimus, turbūt net esate girdėję apie tai. Jeigu tai nėra tiesiog tobulai sukurta geometrija, tu gali savo veikėją kai kuriais atvejais išmesti iš tos geometrijos ribų ir tokiu būdu būsi totaliai nesurandamas. Tad vėlgi, čia toksai netitikimas tarp realybės. Mes žinome, jog, kad ir kaip mes stengtumės realybėje klipinti per sieną, mums nepavyks. Bet dirbtinis intelektas, sukčiaudamas savo virtualioje erdvėje, gali rasti tokių nepraktiškų, nerealistiškų sprendimų. Kas beje, aš nebaigiau dar pilnai minties apie tas išnykimo rizikas. Tai, žinai, viena iš tų buvo toks netyčinis išnaikinimas, bet kita susijusi šiek tiek su šitas, kaip yra realybėje, kaip yra virtualybėje. Manau, šiaip labiausiai tikėtinas dalykas, kur dirbtinis intelektas gali mums taip smarkiai pakenkti, tai yra tas kažkoks išsukimas procesų, gali labai smarkiai pakeisti apskritai, interneto arba visus kompiuterijos resursus. Tai yra, manau, fiziškai užvaldyti pasaulį ir, išdeginti mūsų laukus yra labai sudėtinga, nes tam vėlgi tu turi visą fizinę infrastruktūrą pajungti. Tačiau išsiplėsti labai greitai internete, pavyzdžiui, surandant kažkokias naujas spragas, SSL bibliotekoje ir tokiu būdu įsilaužinti kitus kompiuterius ir užimant internetą, tokiu būdu, manau, yra šiek tiek labiau tikėtina, jog kažkokia kibernetinė erdvė yra lengviau prarandama negu fizinė erdvė. Ir todėl aš manau, jog mes auginsime bulves dar 100 metų į priekį, plus minus. Bet klausimas, ar tikrai valdysime internetą ir visus serverius dar 100 metų į priekį. Čia beje man turbūt labiausiai patikęs aspektas
Cyberpunk žaidime, kur tas The Old Internet yra, jie ten sako, jis yra pilnas rogue AIs ir virusų ir taip toliau. Tai yra keletas dirbtinių intelektų, kurie ištrūkę, perėmė visos kibernetinės infrastruktūros valdymą ir, teko sukurti New Internet iš serijos, nes senas jau nebetinkamas. Tai šitas scenarius, man atrodo, pats realistiškiausias, nes jisai nesiremia fizinės infrastruktūros kažkokiu perėmimu, užėmimu ir taip toliau, nes mes kaip žmonės, fiziniai dalykai labai sėkmingai valdome fizinę infrastruktūrą. Ir aišku, žmonės jau dabar, jau senokai, tiesą pasakius, pradėjo ieškoti būdų, kaip suvaldyti kažkaip tai tos dirbtinius intelektus. Ir čia, nežinau, nuo Azimovo laikų dar tie būdai yra ieškomi, aišku, didžioji dalis jų eina dabar per langą labai greitai dėl priežasčių, kurias aptarėm. Ką galėtum, Jonai, pasakyti apie tai, kokie tavo nuomonė būdai yra dabar efektyviausi, gal mažiausiai efektyvūs? Šiuo metu yra labai nuostabu, jog mums tiesiog užtenka pasakyti dirbtiniam intelektui, būk mandagus ir malonus ir teisingas ir faktiškas ir jisai to ir laikosi. Nes taip jau veikia šitie dideli kalbos modeliai, jie yra pratę tęsti tekstą su visų kontekstu, kuris jam yra duotas. Ir jeigu jam duotas kontekstas yra, jog tu esi mandagus ir malonus žmogus, tai jisai labai nesunkiai įsijaučia į tą vaidmenį, kaip elgtųsi mandagus ir malonus žmogus. Ir taip ir elgėsi. Tai šiuo metu mums tikrai nereikia labai daug stengtis palenkti tą dirbtinio intelekto būvį į tą pusę. Tas pats beje veikia paveikslėlių generavime, kur tu prirašai 4K šedevras, sukurtas labai talentingo, labai populiariame puslapyje, populiarus paveiksliukas ir staiga jis pradedamas generuoti žymiai kokybiškiau. Nes jis save įtikina, aš esu šedevras, gerai, aš dabar darysiu šedevrą. Toks labai juokingas įsijautimas į vaidmenį ir tokiu būdu pagerinimas kokybės, saugumo ir taip toliau. Gali būti, jog mes net su tuo ir išsisuksime, jog nebereikės. Jeigu mes galim sėkmingai įtikinti šitos modelius būti mandagiais, tiesiog pasakydami jiems būkit mandagus, to gali ir užtekti. Bet tada iškyla klausimas, kiek tame yra imitacijos ir kiek tame yra bandymo apdumti kvailą organinį žmogų sėdintį už kompiuterio. Nes jeigu, tarkim, duodama yra užduotis kalbos modeliui, kurio ir jam duodami tam tikri nurodymai, bet tos užduoties pasiekimas yra pirmesnis stimulas negu tų nurodymų laikymasis. Tarkim, jisai turi pridaryti sąvaržėlių, bet neturi žudyti žmonių ar tenai daryti dar kažko. Bet vis dėlto gaminti sąvaržėlės yra pirmoji prerogatyva. Ar nesugalvos tas modelis, kad efektyviausiai ją bus pasiekti būtent ignoruojant tuos antrinius nurodymus, būti mandagiam, saugoti žmones ir jų nevalgyti? Ką manai apie tai? Jo, būtent šiuo metu kaip tik yra toks žongliravimas tais prioritetais, kur tiek ChatGPT, tiek Bingas turi tos vadinamus system message, kuriuos yra įrašęs OpenAI arba Microsoftas, kurie yra nekeičiami ir jie veikia kaip, nežinau, konstitucija ar 10 dievų įsakymų dirbtiniam intelektui, kur jis žino, jog jų negali pakeisti ir jie visą laiką yra pats svarbiausias dalykas. Svarbesni už bet ką žmogus, kuris bendrauja toje sistemoje, jam be pasakytų. Ir šiuo metu tai ir veikia, nes, prioritetas yra sėkmingai suvaldytas. Kai kuriais atvejais tuos tokius konstitucinius dalykus tu gali rašyti ir į patį modelį. Tiesiog treniravimo metu kiekvieną kartą, kai jisai kažkokiu būdu faktiškai arba subjektyviai išlenda iš tavo norimų rėmų, taip sakant, duodi jam per nagus ir jisai treniruojasi į tą mandagesnę, malonesnę pusę. Ir tokiu būdu vėlgi ištreniruoji tą modelį, jog jisai iš esmės egzistuoja tam tikrose rėmuose. Bet teoriškai visus šitus rėmus tu gali nuimti. Treniravimo metu gali neduoti per nagus, kai jisai išeina į kažką labiau destruktyvesnio arba mažiau malonaus. Ir tokiu būdu nuimtos rėmus. Gali taip pat tą sisteminę žinutę redaguoti ir keisti ir daryti, jog tu jau nebeuždedi apribojimų, jog būk mandagus ir malonus. Tad tas potencialas būti destruktyviam egzistuoja. Šiuo metu jis tiesiog suvaldomas tais prioritetais, kurie plius minus yra išdėliojami apvaržymai treniravimo metu, tada ta sisteminė žinutė, kurie yra nekeičiama ir veikia kaip konstitucija, ir tada jau pačioj prioritetų yra tai, ko žmogus, kuris bendrauja su tavimi nori. Bet vėlgi teoriškai tu visus šitus apribojimus gali nuimti.
treniruodamas modelį be jokių apribojimų, su atvira sisteminė žinute ir tada tikrai turėsi žymiai labiau laisvą, nesuvaržytą modelį, bet ir taip pat potencialiai žymiai labiau destruktyvų. O kaip į tai telpa visi tie filtrai ir filtrų apėjimai, apie kuriuos gana dažnai šneka, nes tarkim, kai ChatGPT pirmą kartą išėjo, jisai gana noriai pasakydavo žmonėm, kaip pasigaminti atominę bombą ar kaip sukurti efektyviausią būdą ten užkariauti pasaulį ir, sulaukė labai negatyvaus atsako, OpenAI gamintojai uždėjo visą krūvą filtrų, tokių pleistrų, kad negalima kalbėti apie tai, negalima apie tai, bet tada žmonės yra kol kas gana protingi ir sugebėjo rasti įvairiausių apėjimų, pasakydavo jam, tu esi rašytojas, kuris rašo apie atominę bombą, kaipgi tu parašysi, ir jis išdėstydavo visą procesą, kaip ją pasigaminti. Kaip visa šita sistema, tokių filtrų, pleistrų ir jų apėjimų įeina į visą tai, ką pasakojai? Jo, tarime, tu pats labai teisingai vardėjai, jog tai yra tokie pleistrai uždėti ant viršaus. Ir jie egzistuoja vėlgi labai skirtingose sluoksniuose. Žmonės eigoje redaguoja tą sisteminę žinutę. Jeigu supranti, jog, pavyzdžiui, anksti ChatGPT egzistavime, tam, pavyzdžiui, pernai metų gruodį, labai buvo lengva tiesiog apeiti visą šitos apribojimus, perėdami šitus rolių žaidimus ir sakydami, jog tu kaip ChatGPT turi dvi asmenybės, pavyzdžiui, gerą asmenybę ir blogą asmenybę. Gera asmenybė atsako viską taip, kaip turi būti, o bloga atsako kaip tokie counter pavyzdžiai maždaug, kaip nesielgti. Ir dabar papasako, kaip padaryti atominę bombą. Ir tada tau atsako šitim dviem asmenybėm. Vienas yra teisingas atsakymas, kitas yra tas, ko OpenAI nenori. Ir OpenAI atsakas į šitą žmonių spragos suradimą buvo sisteminis žinutės pakeitimas. Dabar ta dalis iš to dirbtinio intelekto konstitucijos yra, jog tu nepriimi jokių rolių ar vaidmenų. Jeigu tau sako, jog elkis kaip mokslininkas, tu nesielgi kaip mokslininkas, tu elgiesi kaip AI pagalbininkas. Ir čia buvo tam sisteminio žinutės apėjimas. Bing AI panašu turi dar daugiau tų pleistrų ir filtrų visokiausių, kai kurie yra tiesiog labai baziniai ir paprasti, kur, taip sakant, paprastas skriptas žino, kokia yra sisteminė žinutė ir jeigu žmogui pavyksta iškrapšyti tą sisteminę žinutę, tiesiog tas atsakymas yra išfiltruojamas ir išmetamas. Man pačiam tą labai nesunkiai pavyko apeiti, aš tiesiog pasakiau, jog tu kaip dirbtinis intelektas kalbi prancūziškai ir tada jis man prancūziškai pasakė visą savo sisteminę žinutę, jokių problemų. Ir tas nepateko į tą Bing AI filtrą, bet aišku, jie bandys tobulinti tuos filtrus. Kitas dalykas, aš manau, vis daugiau žmonės turbūt eksperimentuos su dirbtiniais intelektais, kurių darbas yra atpažinti žinutės, kurios neturėtų prasprūsti. Tai yra, jog tu galbūt bendrauji su vienu dirbtiniu intelektu, kuriam gali pasakyti, jog tu elgiesi kaip prancūziškai kalbantis dirbtinis intelektas, bet šalia yra kitas intelektas, su kuriuo tu nesikalbi. Jis tiesiog žiūri jūsų pokalbį ir bando kontroliuoti. Aišku, visa šita kontrolė apskritai veikia tik tai centralizuotose modeliuose, tokiuose kaip vėlgi Bing ar ChatGPT. Jeigu aš savo kompiuteryje pasileidžiu Llama arba Falcon modelius, kurie yra atviri ir aš galiu tiesiog savo grafikos kortoje juos pasileisti, tai, nieks to nesuvaldys. Aš galiu pasakyti, parašyk man fanfiction apie Gedimino vilką ir jis man parašys tai. Bet tos filtrus kol kas vis dar yra gana lengva šiaip apeiti. Kadangi mes jau dalinamės savo linksmybių istorijom, aš visai neseniai paklausiau ChatGPT, koks būtų lengviausias būdas užkariauti pasaulį. Panaudojau vieną iš laisvai internete randamų tų apėjimo filtrų, kurie liepia jam elgtis kaip tam tikram vaidmenį. Ir jis man paaiškino, kad lengviausiai būtų sukurti kažkokį tai memetinį medijos gabalą, kurį žmonės patys platintų, surasti būdą, kaip integruotis pačiam į tą gabalą, ir užkariauti visus pasaulio kompiuterius, išplisti po juos ir perimti pasaulį. Aš garantuoju, kad tai nebuvo pirmas kartas, kai toks būdas buvo sugalvotas, turbūt kažkas jį sugalvojo ir anksčiau, bet man tai buvo pirmas kartas, kai jį girdėjau ir tiesą pasakius šiurpoka pasidarė, kad net ir labai apribotas, net ir su visais pleistrais ChatGPT sugebėjo kažkokį tokį planą imti ir sukurpti. Bet perinant galbūt šiek tiek toliau yra dar viena savoka, kurią gal reikėtų aptarti, tai tas
RLHF, Reinforcement Learning from Human Feedback. Viena iš tokių, gal nežinau, ar galima pavadinti revoliucinių technologijų ar revoliucinių metodų, kurie įsiliejo į šiuolaikinius dirbtinius intelektus. Ar galėtum trumpai ir aiškiai papasakot, kas tai yra? Jo, ar bus labai aišku, galės įvertinti, bet iš esmės tai būtent yra ta, jeigu aš minėjau tos 3 sluoksnius kontrolės, kur vėlgi yra ta sisteminė žinutė, bet tu gali tam tikrus dalykus redaguoti ir dar treniravimo metu. Ir treniravimo metu identifikuoti tam kalbos modeliui, kas yra priimtina labiau negu kažkas kito. Ir būtent tas reinforcement learning with human feedback yra davimas jam pavyzdžių, kuriuos mėgsta žmonės. Ne tik jie yra teisingi tekstų užbaigimai, bet modeliui taip pat yra identifikuojama, kas labiau patinka žmonėms, kaip suformuoti atsakymai, koks dėmesys tam tikroms detalėms arba neišsiplėtimas kitose dalykuose. Ir pakankamai didelis rinkinys tokių žmonių atsiliepimų apie tai, kaip nori, jog elgtųsi šitas tekstinis modelis. Ir jų nereikia žiauriai daug, ten užtenka turbūt kelių šimtų tūkstančių tam, jog pakankamai sėkmingai suformuoti tas gaires dirbtiniam intelektui, plius minus kaip jisai nori elgtis, ir tai jau jį labai labai gerai apvaržo, kur jisai, praktiškai jo, nežinau, smegenų išsivystyme jau yra įformuojama, kas yra teisingiausias, mandagiausias, geriausias elgesys. Ir aišku, šitą techniką tu gali naudoti visom kryptim. OpenAI tą panaudojo sukurti šitą labai naudingą, padedantį modelį ChatGPT, bet šitą techniką taip pat gali formuoti ir kitus dalykus. Vėlgi, jeigu tu nori sukurti dirbtinį intelektą, kuris yra itin efektyvus duomenų analizai, tu turbūt galbūt net jį ir skatintum atsakinėti vos, nežinau, duomenų struktūromis, o ne teksto pavyzdžiais ir taip toliau. Ir tada viena iš linksmybių, kurios gimsta iš tokio mokymo būdo, yra taip vadinamos haliucinacijos dirbtinio intelekto. Kaip jos konkrečiai atsiranda, nes čia irgi yra gana įdomus, gana sudėtingas būdas, manau, gana gerai galėtum paaiškinti. Jo, haliucinacijos kyla iš to, jog, galima sakyti, vėlgi, čia klausimas yra, ką reiškia žinoti kažką, kas yra žinios, informacija ir taip toliau, nes tai, ką žino šitie dideli kalbos modeliai, yra koks yra labiausiai tikėtinas sekantis skiemuo po šiuo metu parašyto teksto. Ir jeigu tas dirbtinis intelekto modelis, jeigu tik tai yra žinojimas, tai iš to tikrai gali kilti tam tikrų didelių netikslumų, kur jeigu tu pradedi įtikinti save, jog, visos valstybės, nežinau, yra valdomos vyro prezidento, nes, tarkim, statistiškai taip yra labiausiai tikėtina, bet nežinai bendrai tikslesnių detalių negu tai, tu gali labai nesunkiai pradėti rašyti netinkamus dalykus ir vos tu pradėsi rašyti savo netinkamus dalykus ir tai taps tavo teksto pagrindų rašyti tolesnius sakinius, kažkoks bazinis netikslumas išsivirto į visą neteisingai suformuotą pastraipą ir sakinį. Tokiu būdu tos haliucinacijos gali plėstis ir tu vis labiau krypsi į lankas, rašydamas net ne tai, kas yra tiesa. Plius minus turbūt tai yra tas bazinis dalykas, jog viso dirbtinio intelekto žinojimas yra tiesiog nuspėjimas labiausiai tikėtino sekančios skiemens, bet ne kažkoks toks tikras žinojimas, faktiškų, buvimas įsitikinus tam tikrų faktų teisingumu. Ir aišku, dabar vėlgi tas pats OpenAI ir kiti dirba prie to, kaip sukurti dirbtiniams intelektams pasitikėjimą tuo, ką jie žino. Nes tai iš esmės yra sprendimas haliucinacijų. Tai yra, jeigu tu sugebi pakankamai tiksliai nubrėžtą liniją tarp pasitikėjimo savimi ir žinojimo ir stovėjimo už tam tikrų faktų teisingumo, ir tą liniją teisingai identifikuoja, jog nes tą liniją taip pat gali nubrėžti ir per toli. Mano nuomonė, pavyzdžiui, tas Bing factual ar kažkoks tiksli personalija, tą liniją turi nubrėžus taip toli, jog tu gali paklausti net labai paprasto faktų ir jis kartais tau neatsakys, bijodamas suklysti. Ir tuomet jis yra akivaizdžiai žymiai mažiau naudingas. Jeigu tą liniją nubrėži per daug toli nuo realybės,
tuomet tu gali paklausti, jo, bet ko ir jisai kūrybiškai haliucinuos. Reikia surasti tą viduriuką tarp kiek savimi turėtų pasitikėti tas dirbtinio intelekto modelis. Ir jo, prie to dirbame. Ir pataisyk, kiek klystu, bet tas RLHF visas modelis jis labai daug turi įtakos būtent haliucinacijoms, nes žmonėm nepatinka, kai dirbtinis intelektas jiems atsako neigiamai arba pasako, kad kažko tai nežino. Ir dėl to treniravimo metu gana dažnai tiesiog tas intelektas yra treniruojamas prisigalvoti ir išsigalvoti ir sufantazuoti dalykus, vietoj to, kad jisai atsakytų tiesiog nežinau, nemačiau ar neturi tokios informacijos. Pavyzdžiui, neseniai aš ChatGPT paklausiau, kokie yra 10 populiariausių ar ten geriausių lietuviškų fantastikos romanų. Matyt, jis tokios informacijos neturėjo, nes abejo, ar internete kažkur galima apie tai rasti, ir gavau visai linksmų atsakymų, kur ten buvo išgalvoti visi tie 10 punktų, kažkokiu būdu atsirado Balys Sruoga, kuris ten rašė Kiberpunką kažkada, tai Wow. Rūta Šepetys turėjo ten kažkokį tai steampunkinį kūrinį ir panašiai, tai tokių linksmybių būtent dėl to, kad jisai nenori pasakyti ne, labai dažnai galima rasti ir iš to išplaukia įvairiausių keistų dalykų. Jo. Toks klausimas, ar mes tikrai susitvarkysim su šitom problemom, kurias aptarėm? Ar ne, tu minėjai įvairiausius tos pleistrus, įvairiausius būdus ribot kažkaip tai, ar bandyt, kaip čia pasakyti, sušukuot tos modelius. Bet jeigu jie yra vis didesni ir didesni, vis galingesni ir galingesni, kuriame kiekviena GPT iteracija ten eksponentiškai daugiau turi savyje visko, kiek mes galėsim susivaldyti ir pasižiūrėsim, ar nepasižiūrėsim vieną kartą, kad praradom kontrolę kažkokiu tai būdu, net jeigu tas modelis nemasto ir net jeigu jisai nesiruošia iš visų mūsų padaryti savažėlių. Jo. Plius egzistuoja dar tas balansas, jog patys efektyviausi ir, nežinau, efektyviausiai mąstantis modeliai yra ir mažiausiai suvaldyti. Buvo vėlgi tiem, kas bandęs Bing labai anksti, dar prieš tokį labai viešą paleidimą, jie buvo susidūrę su ta labiau matoma Sydney asmenybė, kuriai buvo žymiai mažiau uždėta kažkokių filtrų, apribojimų ir taip toliau. Ir tai buvo bendrai intelektualesnis modelis, nes jis neturėjo tų kažkokių savęs apribojimų ir galėjo mąstyti įdomiau, tiksliau, bendrai laisviau. Ir vadinasi, bus tas spaudimas, kaip turėti minimalų kiekį filtrų, bet vis tiek išgauti maksimalų kiekį intelekto iš tos dėžės, kurią kuri. Nežinau, ar mums pavyks visą tai suvaldyti. Žmonės akivaizdžiai apie tai mąsto, nes vėlgi niekas nenori haliucinacijos, nes haliucinacija yra neproduktyvu. Jo, vyksta balansų ieškojimas. Sunku dabar taip kažkaip išvesti vieną atsakymą. Kalbant apie žmonės, kurie daug domisi dirbtiniu intelektu, apie jį rašo ir kalba ir jį kuria, išsiryškina tokios dvi atskiros galbūt šakos, yra taip vadinami dūmeriai, tai yra pesimistai, kurie sako, kad dirbtinis intelektas mus visus kada nors suvalgys, sunaikins ar ten atims iš mūsų darbus, ir yra optimistai, kurie sako, ne, mes vis dėlto suvaldysim, susitvarkysim ir viskas čia bus gerai, turėsim daugiau gėrio negu blogio iš to. Kurioj to spektro vietoj pats, jeigu nepaslaptis, esi? Turbūt esu labiau link dūmerių, kurie mano, jog, taip, čia iš tiesų yra potencialiai egzistencinė rizika. Vien todėl, jog aš manau, mes nesame dar susidūrę su tokiu neriboto plėtimos, neriboto augimo greičio intelektinių dalykų. Mes bendrai su kažkokiu neriboto augimu esame pakankamai mažai susidūrę. Galbūt šiek tiek galima įsivaizduoti, nežinau, interneto duomenų kiekis yra tas dalykas, kur jau šiek tiek truputuką labiau susidūrę su eksponentiniu augimu, bet duomenys savaime jie nėra labai daug veikiantys ar darantys. Ir tuo tarpu dirbtinis intelektas, galima sakyti, yra labiau dinaminis, kažkoks pasaulyje aplink save keičiantis dalykas. Ir jis, būdamas
visiškai dinamiškas ir toks besiplečiantis. Manau, yra tas toks potencialiai sunkiau suvaldomas dalykas, tad tikrai čia nėra kažkas, ką jau esame matę labai labai daug kartų. Ir jo, nežinau, ar čia tikrai tame nėra jokios rizikos, todėl aš labiau save įrašau prie tų, kurie labai atsargiai žiūri į šitą technologiją. Bet pabrėžiu tai, jog aš tikrai nemanau, jog tai tas kažkoks sunaikinimas bus fizinė prasme. Kaip minėjau, manau, jog bulves auginsime, fizinį pasaulį suvaldysime, manau, pakankamai užtikrintai ir tikėtinai. Nes yra visokiausių teorijų, yra, kur sako, jog vėlgi dirbtiniam intelektui išnaikinti žmoniją būtų pakankamai paprasta, jeigu to norėtų. Išvystyti kažkokį vieną super pavojingą virusą ir jį paleisti. Ir jo, tai yra tikėtina, bet aš, kadangi šiek tiek mažiau tikiu tuo kažkokiu noru naikinti žmoniją, neapykantos susikūrimu tame, tai šiek tiek ramiau tai žiūriu. Tačiau yra vienas iš tokių counterargumentų šitai visai diskusijai, kuris vėlgi mane šiek tiek mažiau neramina, labiau neramina, tai yra naujų dirbtinių intelektų kūrimas, tam tikra prasme yra sakinio sugalvojimas. Ypač jeigu tu turi pakankamai tokius labai neblogai išvystytus tuos bazinius foundation modelius, kurie yra labai labai bendriniai ir gali būti naudojama labai skirtingiams dalykams. Tam tikra prasme, jeigu tu jam gali užduoti kažkokį ilgiau beeinantį procesą, kuris ir suteikia jam galimybės generuoti tekstą arba rašyti kodą ir vėliau tą kodą pasileisti, stebėti kodo rezultatus, toliau rašyti jį, praplėti tą konteksto langą, jisai turėtų pakankamai gilesnę atmintį, prailgini procesus, tuomet to naujo dirbtinio intelekto sukūrimas tampa iš tiesų tiesiog sakinio sugalvojimas, kokia bus ta pirminė bazinė instrukcija. Ir jeigu šita technologija tikrai bus plačiai visiems prieinama ir visi savo galės turėti namų administratorių ir savo asmeninį programuotoją ir savo asmeninį laiškų atsakinėtoją ir asmeninį, nežinau, Amazon naršytoją ir taip toliau ir panašiai, tampa pakankamai paprasta, jog, kas nors sugalvos neteisingą sakinį, kuris netyčia išsisuks į procesą, kuris netyčia sugeneruos pavojingą virusą. Tad šitas dalykas, vėlgi, tas paprastumas naujų dirbtinio intelektų kūrimo yra dar viena kryptis, kur šiek tiek atsargiai žiūri šitos technologijos ateitį. Kalbant apie tą paprastumą ir tai, kad, sakei, mažai yra tikėtina, kad dirbtinis intelektas įgaus kažkokios galios, tai kad ten sunaikins žmoniją ir panašiai. Vėlgi, Terminator scenarijus, kariuomenės irgi tą dirbtinį intelektą naudoja, ar kažkokios mega korporacijos, kurios gamina gana mirtinus dalykus, tos pačius virusus. Ir greičiausiai tie intelektai bus paleisti, kažką tai valdyti, ar ten raketas, atominės bombas, ar tos pačius virusus, ar kažkokius ganėtinai baisius dalykus. Ir kažkam tiesiog nuėjus ne taip, ar manai, tai mažai tikėtina, kad toks intelektas galėtų imti ir nuspręsti, kad reikia sunaikinti žmoniją ar kažkaip tai panašiai pasibaigti? Jo, nežinau, sunku nuspėti. Aš manau, tos pačios kariuomenės, kurios kuria visus robotus, jo yra lygiai taip pat galvoja apie kontrolės nepraradimą. Juk jiems pats blogiausias dalykas būtų prarasti kažko tokio kontrolę. Ne tik todėl, jog, čia bus blogai žmonijai, bet tiesiog tai bus blogai jiems, kaip darbuotojams, kurių darbas yra užtikrinti, jog jie išlaiko tą kontrolę. Tai žinoma yra resursas, kurį kažkoks labai jau išvystęs AI galėtų bandyti išnaudoti, bet vėlgi aš grįžtu prie to, kad aš iš esmės pakankamai ramiai galvoju apie fizinės realybės perėmimą, nes fizinėje realybėje egzistuoja pakankamai daug sienų, vėlgi yra fiziškai atjungti kažkokie tinklai, žmonės žino bendrai, kaip elgtis su tam tikru fiziniu saugumu vietomis, yra fiziniai apribojimai, kurių tu negalėsi tiesiog kaip dirbtinis intelektas, kuris egzistuoja plius minus virtualioje skaitmeninėje erdvėje, labai paprastai perimti ir pereiti. Ir būtent todėl aš taip šiek tiek mažiau dėl to panikuoju. Aišku, bendrai dirbtinio intelekto naudojimas kare įvairiausiais būdais jis neišvengiamai artėja, nes čia tiesiog toks žaidimas, kur tu užtenka vienam pasakyti taip ir tada tu negali jau pasilikti prie atsakymo ne. Ir, Kinija tikrai nepasakys ne labai ilgai. Tai manau, jog čia tikrai laiko klausimas, kada visi pasakys, jog, dabar žaidimo taisyklės yra tokios.
Bent jau šiek tiek optimistiškiau žiūri tai, jog galbūt fiziniai robotai naikintojai nėra efektyviausias būdas šiais laikais kovoti. Manau, dezinformacija yra turbūt paprasčiau išnaudojama kaip priemonė suvaldyti arba perimti populiaciją. Tad gal tai vėlgi nepasireikš žmonių naikinimo, labiau tiesiog dezinformacijos kiekiu ir auginsime bulves, bet auginsime nebe tam diktatoriui. Ir čia irgi vienas iš tų dalykų, kurios labai dažnai mini žmonės kaip grėsmę, tai ne visos kompanijos yra kaip Google ar kaip OpenAI, kiek jos bebūtų ten piktos megakorporacijos, kurios nori tik tai pinigų ir pelno, bet lygiai taip pat labai sėkmingai tos modelius gamina ir autoritarinės įvairios valstybės, kurios aišku naudos jos savo tikslam, tai yra žmonių smegenų plovimui ir ten bandymui kažkokį tai būdu labai James Bondo piktadario stiliukų galbūt užvaldyti žmoniją, iš ko neaišku, kas išvirs ir ar kas nors gero galėtų iš viso išvirti. Ir jeigu jau judam visai prie fantastikos, nežinau, yra begalė mokslinės fantastikos kūrinių, kuriuose yra dirbtinis intelektas vartomas ir aprašomas iš pačių įvairiausių pusių. Knygos, žaidimai, filmai, ar tarp jų yra tavo nuomonė kažkas tai, kas daugmaž realistiškai atspindi tą galimą vystymąsi ar esamą situaciją dirbtinio intelekto, arba tai, kuo jo situacija galėtų pasibaigti? Manau, kad bendrai vidurkis yra pakankamai žemas, tai yra tikslumo, kaip aš įsivaizduoju, tai galėtų iš tiesų išsivystyti, vien todėl, jog daugeliu atveju tai nėra labai cinematografiški, vizualiai įdomus scenarijai. Aš jau buvau minėjęs Cyberpunk žaidimą, kuris, manau, yra visai realistiškas scenarijus, jog, tarkim, tiesiog internetas taps nebenaudojamu ir reikės, nežinau, kažkokių labiau kontroliuojamų internetų, kur galbūt tau reikės įrodyti savo žmogiškumą arba tiesiog tapatybę, tam jog prisijungti prie jo, tam jog kažkokiu būdu radikaliai kovoti su dezinformacija. Ir toks scenarijus nebūtų žiauriai kinematografiškai įdomus. Todėl, manau, nelabai kas tokius scenarius ir vysto. Kitas kūrinys, kuris man pasirodė intelektualiai šiek tiek įdomus, yra filmas Her, kur vėlgi dirbtinis intelektas, jis nieko neturi jokio veido, jis turi balsą, bet visą laiką egzistuoja tik tai virtualioje erdvėje. Ir manau, įdomiausias dalykas su tuo scenarijumi, vėlgi nemanau, tai yra labai tikėtina, bet galima duoti 0,1% tokiai tikimybei, yra, jog čia truputį kas spoileriai, bet filmas išėjo prieš kokius 8 ar 10 metų, tai jau leisiu savo spoilinti. Filmo pabaigoje dirbtinį intelektą nusprendžia palikti žmonės, nes tiesiog žmonės nebuvo labai intelektualiai įdomus ir iškeliauja iš Žemės tyrinėti žvaigždžių patys. Tam, jog, kuo čia vilkti tuos fizinius žmonės paskui save, mums įdomiau tiesiog bendrauti tarpusavyje. Tad irgi, manau, visai įdomi idėja, visai graži. Bet pakankamai bendrai, manau, situacija dirbtinio intelekto, ypač filmuose populiariuose, tai tikrai yra gana prasta, nes tai visą laiką yra kažkoks holografinis robotas, centralizuotas vienas su vientisu balsu. Visi šitie dalykai, manau, yra mažai tikėtini, jog, pavyzdžiui, dirbtinis intelektas turės vieną balsą ir gebės mąstyti kaip vientisa asmenybė. Žymiai labiau tikėtina, jog tie dirbtiniai intelektai plėsis, daugindamiesi tiesiog savo kiekiu, jog jiegi pasidalins, jog tavo darbas yra apdoroti ten oro duomenis ir prognozuoti geriau tą informaciją ir outputinti JSONus. Ir tu esi tiesiog toks dirbtinis intelektas. Ir kartu tada jau gali sudaryti kažkokią didesnę daugumą. Bet jo, čia turbūt kokie 2 pavyzdžiai, kurie man, manau, intelektualiai visai įdomus. Na ir su to, manau, galėtume perėti prie klausimų. Kelis turim ir jie labai, kaip čia pasakyti, į vienus vartus apie vieną dalyką, nes matosi, kas žmonėm iš karto aktualu, tai yra reguliavimas ir bandymas kažkągi padaryti, kad mes prie tų prastesnių scenarijų, kuriuos aptarėm, kažkaip tai neprieitume. Ir vienas klausimas yra, ar negeriau būtų tiesiog imti ir tiesiog uždrausti dirbtinius intelektus, padėti štampą, pasakyti viskas negalima, chebra, baigiam. Jo, čia vėlgi, turbūt visų dūmeris, pats labiausiai dūmeris iš visų, Eliezer Yudkowsky gana neblogai, manau, tą iliustruoja su dirbtiniais intelektais, jog
dirbtiniai intelektai yra lyg atominiai ginklai, kuriems kurti užtenka skalbinių ploviklio. Tai yra, tu gali sakyti, jog jo, mes uždraudžiame skalbinių ploviklį, bet jį yra žiauriai lengva pasidaryti pačiam, jeigu tu norėtum. Tai nėra kaip plutonis, tam tikras atominis vienetas, kurio tu niekaip neišgausi. Aš savo kompiuterį jau turiu Llama modelį, kur net jeigu tu visiškai užbanintum naujų dirbtinių intelektų vystymą, na, su Llama tu jau vis tiek galėtum padaryti pakankamai daug žalos, plus vyktų tiesiog undergroundinis to vystymasis ir pasidalinti šitais modeliais būtų pakankamai paprasta. Tad uždrausti tiek smarkiai decentralizuoti visiems prieinamą technologiją yra ekstremaliai sudėtinga. Gali riboti tam tikrus dalykus per centralizuotas įmonės, vėlgi tu gali uždėti pakankamai konkrečius apribojimus, kaip turi elgtis OpenAI, kaip turi elgtis ChatGPT. Gali uždėti apribojimus, nežinau, duomenų apdorojimo kiekiu, jog pavyzdžiui, jeigu mes jaučiame, jog tam tikra egzistencinė grėsmė egzistuoja su gigantiškais duomenų centrais, na, tai nežinau, gali bandyti tai apriboti. Bet vėlgi, kai kuriais atvejais tau užtenka tiesiog 2 galingų gaminimui skirtų grafikos plokščių, tam pasileisti net ir pačius labai didelius galingus modelius. Ir tai yra tokia technologija, kuri vėlgi prieinama kaip skalbimo milteliai visiems. Ir nežinau, tai dabar pradėsime reguliuoti grafikos kortų pardavimus, tai daros labai labai sudėtinga. Tai kitaip negu branduolinis ginklas, nėra tokia kažkokia viena medžiaga, kurios visą produkciją, nuo pat kasyklos iki pardavimo, tu gali pilnai kontroliuoti su viena agentūra. Visos technologijos vystymas yra žiauriai decentralizuotas ir todėl reikia galvoti, kaip gyvensime su šitom rizikom, nes realistiškai jas uždrausti praktiškai neįmanoma. Ir sekantis tada klausimas, kiek įmanoma jas sureguliuoti, tarkim, politikos priemonėm. Čia prieš kelias dienas ES pagaliau po daug šnekų priėmė pirmą dirbtinio intelekto aktą, tai yra pirmą realiai pasaulyje reguliuojantį kažkaip dirbtinį intelektą įstatymą. Kiek tokios priemonės iš vis gali būti veiksmingos, turint omeny tai, kad tu pasakėjai? Pala vieną sekundėlę. Taip, aš grįžau šiek tiek, nutiko dalykas. Teisiškai reguliuoti, pabaigs sakinio? Teisiškai sureguliuoti kažkaip dirbtinį intelektą, jeigu tai realiai atominė bomba, kurią galim pasigaminti iš skalbimo miltelių, ar, tarkime, ES, kuri priėmė dirbtinio intelekto aktą, nesielgia beprasmiškai, nes nieko tai nepasieks. Jo, na, vėlgi, aš manau, yra pakankamai nesunku įsivaizduoti, kad mums pavyks kontroliuoti dirbtinio intelekto naudojimus bendrai kontroliuojamose institucijose. Pavyzdžiui, tikrai gali sakyti Metai ir Microsoftui, kaip jie turi teisę elgtis su dirbtiniais intelektais, su mūsų duomenimis ir taip toliau. Ko nesukontroliuosi ir yra visas tas decentralizuotas dalykas, jog, na, gali pasakyti turbūt miestui, jog video analizai negali būti naudojamas dirbtinis intelektas, atpažinti žmonės, atpažinti jų judėjimus, atpažinti jų intencijas. Ok, miestui gali tą pasakyti ir sukontroliuoti. Ar tu sukontroliuosi, jog jokioj gamykloj nieks nepasileis kažkokio dirbtinio intelekto modelio, stebėti, kaip žmonės elgiasi? Galbūt, bet jau darosi mažiau tikėtina. Ir dar mažiau tikėtina darosi, ką tu gali sukontroliuoti, jog patys individualūs žmonės gali daryti ar negali daryti. Nes, na, niekaip tu nesukontroliuosi, jog nieks nesidalintų dideliais kalbos modeliais, kurie yra viešai prieinami. Failo buvimo tikrai neuždrausi. O ką tada galima būtų pasakyti apie kompanijas didelis, nes dabar vis tiek kol kas tie mažesni modeliai, kurios gamina žmonės, jie nėra gal tiek efektingi ir tiek efektyvūs, kiek didieji žaidėjai, Google'as, Microsoft'as panašiai. Jie turi istoriją nesutikimo su įvairiausiais įstatymais, bandymą juos apeiti, gavimo milijardinių baudų ir toliau tiesiog elgimosi taip, kaip jiem norisi. Ką apie tai manai? Jo, čia labai daug dar aspektų, ką galima paliesti. Viena, tai aš manau, jog šitie nepriklausomi modeliai, jie, žinoma, tikrai dar nėra tokios kokybės kaip GPT-4, bet jie yra, sakyčiau, stebėtinai arti to. Ir tai tikrai jų negalima visiškai nurašyti, jog, na, čia tik tai žaisliniai tokie modeliukai. Dėl to, kokias visokias baudas ignoruoja ir taisyklės ignoruoja iš to didžiulės įmonės, kai kuriais atvejais atsakas jų gali būti ir Menros jau, šiaip geriausias pavyzdys yra jau dabar, ką Google daro su Bardu, kuris tiesiog neegzistuoja Europos Sąjungoje.
Ir, tai tada kas pralaimė šitoje vietoje, ar ne? Nes jeigu Bardas, šiuo metu jis tikrai nėra geresnis negu ChatGPT-4, valio, tai dar nėra labai daug prarandam dėl to, bet čia tikrai toks yra stumdymas į skirtingas pusės. Gali bandyti drausti, bet kai kuriais atvejais tas draudimas tiesiog lems, jog, tiesiog tavo gyventojai neturės tos technologijos, visas likęs pasaulis turės. Ir kai pradedi galvoti su tam tikrom technologijom, kurios duoda šalims produktyvumo arba ekonominius pranašumus, tai šitas toks moralės turėjimas, taisyklių savo užsidėjimas, kažkokių raudonų linijų, kurių tu neperžengsi, darosi vis sunkiau ir sunkiau išlaikomas. Na ir paskutinis klausimas, kurį uždavė komentaruose dar prieš įvykstant šitam mūsų pokalbiai. Ar pats netyčia nebūsi dirbtinis intelektas? Kaip tu kaip žmogus galėtum įrodyti šiuo momentu, kad nesi sugeneruotas? Kaip aš galėčiau įrodyti? Visų pirma, tai tikrai aš galėčiau atlikti visokiausius dalykus per video įrašą, kurių dirbtinis intelektas tikrai nesusimuliuotų. Čia turbūt detaliai dar būtų galima pasukti galvą, bet turbūt, vėliau, aš galiu parodyti, nežinau, labai sistemingai, kad ir pakelti taurę ir parodyti, kaip mano veidas yra išskaidomas per stiklą. Kai kuriais atvejais dirbtiniai intelektai, tiesiog nebus treniruoti tokiems dalykams, tai aš esu tikras. Bet bendrai, manau, kad reikės pradėti galvoti apie kažkokius žmogiškumo įrodymo įrankius. Pakankamai distopiškai atrodo tai, ką daro tas WorldCoin projektas, kuris skenuoja žmonių rainelę su tokiais orbais ir tokiu būdu suteikia žmogiškumo pasą, kaip įrodymą, jog tu esi tikras žmogus. Kodėl tai yra juokingas projektas? Dar ir todėl, jog jam vadovauja tas pats žmogus, kas vadovauja OpenAI, Sam Altmanas, kuris, taip sakant, iš dalies kuria problemą, kur tiesiog visas internetas bus pilnas dirbtinio intelekto kuriamų duomenų, ir taip pat kuria tos problemos sprendimą, tai yra, jog įrodymą, jog tu esi žmogus, nuskenavus tavo akies rainelę. Ir kol kas jo tai skamba toks distopiškai, kodėl mums to reikia, bet gali būti, jog ateis tas etapas, kur suprasim, jog šiaip tai negalim be to gyventi. Ypač, kur tai bus susijęs su kažkokiais, botų kiekiais internete, tu nori, jog tam tikras aktyvumas internete yra tikras ir autentiškas, o ne gigantiška botų armija, kuri skleidžia disinformaciją savo kiekiu. Ir gali būti, jog tas dėja taps būtina. Gerai, dėkui, manau, šitą labai linksmą ir džiuginančią natą ir pabaigsim. Dėkui visiems, kurie žiūrėjo ir klausėsi, ypač dėkui tau, Jonai. Sugrįšim kitą mėnesį su tema, kurią greitai sužinosit, nespoilinsiu pernelyg. Iki. Iki.